Sveiki, aš esu Jurgita Jaruševičienė. Šiandien mūsų tinklalaidėje prie kavos po pamokos labai vasariškom nuotaikom, labai vasariškoj vietoj, basomis. Svečiuojasi pas Nomedą Marčėnaitę. Ir iš tikrųjų galėčiau pasakoti daug epitetų ir apie jūsų laidą vestą ir, žodžiu, visko, ko daug darot, bet Nomedos paklausiau, kaip ją pristatyti. Ir Nomeda sakė, ai tai gal menininkė. Tai, žodžiu, su visų gražiu paprastumu ir to paprastumo gražumu, žodžiu, sveikinu šiandien su Nomeda. Labai, Jurgita, labai malonu. Tikrai nuostabi vieta, o kai kojos dar ant žolės, vėsios, gaivios, kai taip karšta laukia, tai ir dar va, stiklinė, pilna mėtų arbatos, šaltos, tai kas gali būti geriau? Tai žodžiu, mes šiandien, kadangi ne visai po pamokos, pamokų jau nėra, vasara, žodžiu, atostogų režimu, žodžiu, noriu pakalbinti Nomedą tokiom, nežinau, vasariškom temom. Žodžiu, Nomeda, trumpai papasakokit man, ką jūs dabar darot, ne tik man, visiems. Gyva, pavyzdžiui, ten matosi vienas toksai stačias toksai kubilėlis, kuris tipo pakeltas daržas, tai šiemet mes su Vytu kvailiodami, sakau, bulvę sudygo, o tą reikėjo naikinti, sakau, o jeigu mes pasodintumėm, mes žaidžiam ir pasodino bulvės ir jo žydė. Yeah. Tai čia beveik kaip į kibirą, aš kažkur mačiau, kad ir taip daro žmonės. Mes žaidžiam su Vytu. Ir aš žaidžiu, ir Vytas žaidžia, ir mes tiesiog žaidžiam į gyvenimą. Ir darom kažkokius tai dalykus, vieni tokie galbūt labiau atsakingi, kiti mažiau atsakingi, bet net ir tuos dalykus, kuriuos aš darau, kad uždirbčiau pinigų, aš juos irgi darau žaisdama. Tai užsiimu su moterimis ir lipdau, pavyzdžiui. Kada bus kitas užsiėmimas? Šiaip kaip dažnai darot apskritai? Stengiuosi pasidaryti pertrauką, nes yra labai daug energijos ir jėgų reikalaujantis užsiėmimas, todėl kad aš tada galiu priimti tik tai, sakykime, kokias 8-9, maks 10 moterų, nes su podėliavimu, kuris yra meno terapija, aš galiu priimti daug daugiau žmonių. Tai yra daug paprastai. O čia yra amatas, keramika yra amatas. Ir labai nelengvas, labai nepaprastas amatas. Tai aš turiu kiekvieną pačiupinėti, su kiekvieno už rankos už peties palaikyti, paguosti, nuraminti. Nes stresas didelis žmogui, kuris niekada nedarė ir staiga supranta, kad jisai minko molį ir jis džiūsta. Ir kad tai yra ne tas pats kaip plastelinas, nes plastelina, kuo labiau minkai, tuo jisai minkštesnis, o molis, kuo labiau minkai, tuo greičiau džiūsta, jisai trupa, jisai byra. Stresas, tikrai gali būti stresas. Tai, o aš visą laiką už tai, kad žodžiu, čia reikia palaikyti tokį balansą. Aš bandau moterim pasakyti, kad nėra netalentingų žmonių ir tai įrodom tuo metu, kol dirbam. Bet žmogus patiria didžiulį stresą ir man reikia jam taip pat šiek tiek, kaip pasakyti, jis gali nustoti veikti, funkcionuoti. Tai man reikia taip gana energingai ir gana stipriai kartais vadovauti. Tai aš turiu sakyti, Jolita nebeminkik molio, įsižiūvęs ir jinai sako gerai ir tuo metu minko. Ir tai yra 5. kartą. Tai man tenka kaip su vaikais. Bet aš labai įdomų dalyką pastebėjau, kad moteris, kurios atvažiuoja pas mane, atvažiavo dvi seserys viena iš jų su savo 2 vaikais, suaugusiais. Ir vienas beje baiginėjantis mokyklą, dukra jau vyresnė. Jie fantastiškai lipdė, jiems nereikėjo, jie darė tai, ką jie nori daryti, jiems negalėjo, ta prasme, jie nekopijavo tai, ką aš dariau, jie darė tai, ką jie sumanė, bet tai, ką aš jiems pasakydavau, jie išgirsdavo, jiems užtekdavo 1 karto ir jie tai darydavo. Kai tuo tarpu mamai teko sakyti daug kartų ir mes pasijuokėm, aš sakau, ar tai todėl, kad tie vaikai dar ką tik mokyklą baigė ir jie girdi, kas jiems yra sakoma. Aš nežinau kodėl. Ar dėl to, kad vis dėlto tų suaugusių žmonių savivertė yra labai sužeista. Ir jie labai nepasitikė savo jėgų. Tai va čia man dabar, žinot, toks, mes apskritai visas tinklalaidės darom su mintim pakalbėti apie švietimą. Tai ar jūsų užsiėmimai su moterimis yra švietimo tema, kaip jums atrodo? Be jokios abejonės. Be jokios abejonės. O ko jūs ten mokinat? Be streso valdymo. Dar kažko mokinat? Paprasčiausias dalykas, mano galva, yra nepaprastai svarbus dalykas - žmogaus kūrybiškumas. Aha. Ir jo tu niekaip nepanaudosi, nes jį turim visi. Bet jo mes niekaip nepanaudosim, vėlgi apie tą mano savivertę. Kaip koreliuoja savivertė, kūrybiškumas. Tai yra lygybės ženklas. O kūrybiškumas tai iš rankomis padaryti kažką? Ne.
Ne, kūrybiškumas net Wikipedijoje parašyta, kad kūrybiškumas tai yra gebėjimas spręsti originaliai sudėtingas situacijas, netipiškai spręsti. Tai kūrybiškumo reikia absoliučiai kiekvieną dieną. Ir jeigu tu savo dieną išgyveni nekūrybingai, tai tu ją iš esmės išmeti šiukšlių dėžę. Jinai pragyventa autopilotu. Kaip daugelis veiksmų, kad atliekami. Tai va čia, nuo čia prasideda paieška, kas tas kūrybiškumas. O kada moteris ateina? Na, pavyzdžiui, jūs matote iš esmės daug žmonių sutinkat, ar ne? Kada ateina gyvenime kažkoks supratimas, kad man trūksta kūrybiškumo? Arba jo netrūksta? Kodėl čia atvažiuoja moteris? Na, nemanau, kad visos nori molių žaisti, ar ne? Molių lipdyti ir podelį savo pasidaryti. Atsiranda kažkoks momentas gyvenime, kai noriu pasnomedą. O man labai įdomu, man pačiai būtų įdomu pasidaryti tyrimą ir paklausti, reikės tarp kitko paklausti tų moterų, bet kodėl, kokia tikroji inspiracija? Ar smalsumas kažkoks, tai ar galvojimas, ar noras išsibandyti, ar kaip ten sako, komforto zoną apleisti trumpam, ar dar kažką. Išvažiuoja visos palaimoj. Net aš įtariu, kad to jausmo yra tiek daug, kad jos vėliau gal turės dar permastyti tą viską, o kas čia buvo. Kodėl man sunku pasakyti ir kodėl būtent tokiu laiku, kodėl ne kažkada anksčiau, nes jauni žmonės, tai šiuolaikiniai jauni žmonės, jie labiau tiki, kad jie kūrybingi ir jie ramesni, bet ką darydami. O kuo vyresnis žmogus, tuo sunkiau jį nuraminti ir pasakyti, kad tu viską padarysi, tau viskas pasiseks. Čia dėl savivertės trūkumo, dėl savikritikos? Dėl savikritikos, dėl to vadinamo vidinio kritiko, mes jį labai meiliai vadinam, mano vidinis kritikas. Ir kai paklausiu žmonių, vanagas praskrido, ir paklausiu žmonių, ar jūs gimėt su juo, visi 100% unisonų atsako ne. Vadinasi, jie puikiai supranta, kad jie negimė su šito dalyku. O sako, tai sakau, kaip jis atsirado? Bet dažnai sako, tai mes sako, palauk, kaip mėgsta jie pasakyti dažnai. Sako, mes jį, net nežinau, žodžiu, kad jie patys savo jį tokį. O jisai suka ratus aplink mus. Kaip gražus. Va, žiūrėkit, čia. Ar čia vanagas, ar čia gandras, kas čia? Ne vanagas. Tarkimės, kad vanagas. Vanagas, jo, jis ratus suka kaip. Pažiūrėkit, Vytai, erelis, ateik, pažiūrėk. Erelis virš mūsų suka ratus, Vytai. Eisi, man atrodo, su kamera mes gaudyti. O, geras, tikrai. Jėzau, pažiūrėkit, ko jūs grojat, pažiūrėkit. Jis suka ratą. Pažiūrėk. Matai, ir Vytas. Erelis. Čia ne vanagas, čia erelis, čia didžiulis paukštis. Jis, žinokit, būtų platesnis už automobilį. Geras. Ir jis suka ratą, pažiūrėk, jis kažką medžioja, matai? Matai, Vytai? Man atrodo, jūsų kūrime užmatė kažkur. Oi, kaip būtų gerai. Šitoj vietoj gamta yra teisi. Kaip jums atrodo, pavyzdžiui, kuriam gyvenimo etape, kur atsiranda tas kritikas? Matot, save matėt, aplinką matot, moterų matot, bet čia gal nuo mažumės matėt vaikus savo. Tai lygiai tą pat akimirką, kada kažkas tai tau pasakė, kad tu kažką padarai ne taip. O pati sakot? Sakėt vaikams, stengiatės nesakyti? Ne. Aš, pavyzdžiui, vaikų piešinius jau mažųjų, bet ir Dovo lygiai taip pat, bet tie, kadangi du buvo ir buvo galimybė lyginti, ne? Tai aš niekada nesakiau, o kaip tu gražiai padarėjai, o tavo gal nelabai pavyko. Net minties tokios nebuvo. Aš kiekvieno darbą stebėdavau ir sakydavau tokius savo pastebėjimus, kurie būdavo apie konkretų darbą. Tai Titas visada buvo labai smulkus, labai detalus, detalėm pastabus. Tai jis pieždavo ir kairė ranka nuo kampučio. Ir ten tokie kartais didesni, žodžiu. Tai sakydavau, ten į kiekvieną kartą būdavo įdomu stebėti. Ūla tapybiška, dideli potėpiai, daug spalvų, stambiai, greitai. Aš sakydavau, kaip tavo temperamentas per tavo darbus liejasi. Ir aš dažniausiai darydavau kaip. Aš klausdavau, ką tu čia nupaišai, papasakok man. Kas čia yra? Ir kartais sakydavau, o dabar aš užrašysiu tai antroji pusė. Kitoj popieriaus lapo pusėj. Tai ką pastebėjau, aišku, tą, ką visi pastebėtų. Vaikai vis noriau pasakodavo, nes tai yra kontaktas. Tai nėra darbo analizė, o tai yra kontaktas, kokybiškas laikas su savo artimu žmogum. Tai gerai, mes kalbam apie darbus, ar ne? Meninius darbus, meninė išraiška. Pavyzdžiui, buity tokie, žinot, kaip, pavyzdžiui, aš nežinau, man irgi papuola namie ten, žinot, kažkaip netaip sutvarkiai.
Oi, tai čia dėl to, tai taip. Ten, žinot, kažko gal nepadarėjai, gal ten kažkaip pažymys, kodėl ten kažko. Ne, dėl pažymių ne. Mano vaikai, aš apskritai, bet kažkada tai sprendžiau, tas yra charakteris.info, tą sprendžiau. Tai kas jūs esat pagal... Jau nebeatsimenu. Tarp kitko pasikeitė, labai įdomu. Ilgą laiką buvau tokia pati, o dabar tai yra, jaučiu tą ribą, kad aš pasikeičiu, nes labai sąžiningai atsakinėjau. Ir paskui dar kartą sprendžiu, galvoju, ar taip gali būti, kad pasikeitė. Ir iš tikrųjų pasikeitė. Tai aš pamirštu tokius dalykus, kas aš esu. Tai žodžiu, vienas tas mano labai akivaizdus, kad kaip mama, aš labai gal net per liberali. Nu, kai ten, nes tas savo teigiamas savybės, tu kaip ir žinai, bet tas neigiamas labai įdomu jas iškirsti, o kur tavo trūkumai. Tai tas per liberali, tikrai aš buvau per liberali. Savo vaikam niekada jau nebariau dėl pažymių ir Manulas kažkada sakė, ne, mes nebijojom. Mes nebijojom tau pasakyti, kokie tie mūsų pažymiai, nes aš be to niekada nemaniau, kad pažymiai yra svarbu. Taip svarbu. Svarbu, bet ne taip labai svarbu. Tai kai Ūla kažkada 8 klasėje pasakė, kad man matematika sugadins visą trimestrą, aš ją pasisodinau ir sakau, Ulyte, žiūrėk, tu tokia graži, tu tokia protinga, tu tokia charizmatiška. Tai kai tik tai tu stovykloje ten atgajoji, tai tu gauni ten tų laiškelių fantastiškus, ten žodžiu, kokia tu nuostabi. Jinai tenai kūrybinga, kuria scenarijus, spektaklius stato, raštinga, visokia kalbom, nepaprastai gabi. Vienintelė ta matematika tau stringa. Tu ką nusirašyti nemoki? Tai paskui jinai dabar jau dirbusi ir bankiniais, teisingiau finansiniai sistema. Dabar dirba farmaciniai ten tokiai kompanijai, jinai dirba su labai tiksliais dalykais. Jinai visiškai absoliučiai išsprendė šitą dalyką. Vietoj to, kad aš, pavyzdžiui, galvoju, kodėl žydai, kaip kitaip žydai vaikus auklėja. Tai aš kažkada atsibudau naktį ir net užsirašiau. Kad mes akcentuojam savo vaikų silpnasias pusės. Mes akcentuojam, nu ką tu negali, va taip reikėjo klasikiniu būdu, o ką tu negali tos matematikos, tu dar pasistenk. Iš esmės, ta matematika yra siena. Ir aš sakau, vaikeli, įsibėgėk ir jeigu taip 5 kartų galvą tvosi, į tą sieną tau pavyks. Ja yra siena ta matematika. Aš jau pasakiau, tu apeik tą sieną, o čia yra 2 metrai. Tai tu apeini tą sieną. Nu, tai ir tu... Žinokit, jums ministerijoje dabar pasakytų, žinot, matematika privalomas egzaminas apskritai norint, ar mokamai ar nemokamai studijuoti universitete. Tai, žodžiu, čia yra diskusija tokia visai. Aš pritariu, ką jūs sakot, nes man matematika irgi buvo siena. Aš bandžiau visaip. Bet greičiausiai buvo ta, kur apeidinėjo ten ratais kažkokiais. Oi, kiek mes neturėtumėm talentingų žmonių, yra gyvatas kažkoks tai pasakojimas apie Edisoną. Sako, kad apie Edisoną. Tiksliai nežinau, bet man labai graži ta istorija apie tai, kad jisai parėjo namo iš mokyklos su mokytojos ar mokytojo rašteliu, direktoriaus rašteliu, laišku, kurį perskaitė mama ir apsiverkė. Ir apsiverkė ir graudžiai. Ir vaikas klausė, tas Edisonas, mokslininkas, būsimasis, sako, mama, kas atsitiko? Sako, vaikeli čia parašė, sako, kad tu toks gabus, kad jie negali tau nieko duoti toj mokykloj. Tai, sako, ugdykit namie, nes jis per talentingas vaikas, kad galėtų, žodžiu, tą laiškas paskui rado, bet žmogų, kurį nurašė. Tai mes taip nurašom labai daugelį žmonių, mes negalim būti visose srityse stiprus. Nu, yra apie žydus anekdotas, skambina mokytoja žydų į tėčių ir sako, turim problemą, kad ir kažkas ten sakė, gerai, piešimas problema, ne? Vat man kaip dailininkė. Piešimas problema, reikia samdyti korepetitorių, mokytoja sako. Tėtis žydas mandagus, jis išklauso viską apie tą piešimą nelemtą ir sako, klausykit, mano vaikas kažką sugeba. Sako, ką jūs, jis tiksliukas, jisai fizika, matematika, chemija, viską programa, jam viskas sekasi. Sako, tai va šitiem dalykam mes ir samdysim korepetitorių. Tai mes, kaip ir minėjau, akcentuojam silpnasias pusės vaiko ir jį padarom lūzeriu. Per tai, kad jis kažkokio tai vieno, 2 dalykų, nėra jo stiprioji pusė. Ir jisai fokusuojasi, tai nes mes jį fokusuojame, tai mes jį kreipiame tai. Ir mes jį paverčiam lūzeriu. Vietoj to, kad mes sakytumėm, tu pažiūrėk, kiek tu turi fantastiškų gerų savybių. Aš neturiu su švietimo ministerija sutarti šito klausimu. Visiškai neprivalau. Aš manau, kad mes darom labai daug klaidų auklėjime.
Nomeda, žiūrėkit, dabar jeigu reikėtų, jūs jau mamos karjerą taip neblogai jau pradžią padarėt, žodžiu, dar yra kur. Sakyčiau, ačiū Dievui, vietomis jaučiuosi jau ir pabaigusi ją. Gal norėčiau kai ką dar daryti, bet jau. Bet, pažiūrėjau, taip trumpai, 3 patarimai, jūsų asmeniškai, gerai, nieko nereikia mums mandagiai čia sakyti. Žodžiu, mes prieš tai kalbėjom, kad atvirumas nėra dorybė, tai šitą išmeskim, tegul atvirumas būna dorybė. Tai va tokias 3 patarimus mamom, žodžiu. Užteks vieno. Vieną. Pradėti nuo savivertės, aš būsiu nuobodi šiandien. Čia mamos ar vaikų? Mamos. Kol mama nesusitvarkiusi savo savivertės, vėlgi pavyzdžiai geriausias dalykas. Pas mane viena mama atvažiavo, kuri sako, aš noriu dirbti kartu, aš dirbdavau su vaikais, nes vaikai ir suaugę reikalauja visiškai skirtingų dalykų. Dirbant, piešiant, lipdant. Aš sakau, gerai, sakau, vakarė galite ateiti jūs, vaikai dabar. Sako, ne, aš ne, į Palangoje čia, sako, aš neturiu kur vaikų padėti, ar aš galiu kartu. Žinoma, aišku, galima. Ir aš matau tai, ką man kartais vaikai, jaunos moteris sako, Nomeda, ten jūs, mamos iš tų laikų, tai jūs ten nesąmonės su savo vaikais darit. O mes jau juos motyvuojam, mes mokam juos paskatinti. Ir ką aš stebiu? Jinai pasisodinus pametinukės, viena čia, per vidurį pati paišo, nepaprastai gražiai bendrauja su vaikais. Motyvuoja, paskatina, pasidžiaugia, pasigėri tuo, ką padarė, pasiūlo papildomų dar priemonių, o gal dar tą kažką išbandyk. Jinai puikiai veikia kaip mama, ane? Ir prieinu aš ir matau, kaip jinai įdomiai paišo ir aš jai sakau, wow! Kas čia yra tie žuvinai tokie su kojom, galvo žuvų, viena pats didžiausias, mažesnis 2 mažiukai, dviratis namas. Sakau, čia jūsų šeima. Jo sako, mes esam žuvis ir sakau, kaip jūs dekoratyviai mastot. Jūs galite savo šeimos piešti knygelę, komiksų knygelę, iliustruoti, sakau, fantastika, koks jūsų piešinys. O jinai pakabina tą puodelį ir sako, nieko čia gero. Sako, čia taip vaikiškai išėjo. Gal kitą kartą ir geriau padaryčiau, sako, prastai čia taip. Nesąmonė, bet, bus gerai. Ir kai vaikai išsilakstė, aš sakau, tai kaip jūs galvojat, kas dėmesingiausiai klausėsi jūsų iš tos siaubingos savikritikos labai neteisingos. Nupurtikit nuo galvos, atskrido užpuolė, susidomėjo jumis vasarą. Turiu draugų. Jo vėl ant galvos tupia, jisai norėtų kraujo. Tai buvo vanagas dabar čia. Ne, gerai. Nieko, bet jisai rimtai konkrečiai susidomėjo. Pabėgo? Nėra. Aha. Jo. Nes jie labai skaudžiai kanda, čia akliai. Gerai, ačiū labai. Giliai akliai. Tai va, ir aš sakau, kas buvo tos dėmesingiausios, bet klausytojos, dukros. Tu gali sakyti savo vaikam, ką nori. Tu teisingais dalykais gali namų sienas ištapetuoti. Bet jeigu tu save šitaip nepelnytai kritikuoji, tu esi savo vaikam pati gražiausia, pati talentingiausia, gabiausia. Jiegi mato, ką jie padarė. Ir mato, ką mama padarė. Ir kai tu taip kalbi, kaip mano mamai sakydavo, oi Viktorija, kaip tu gražiai atrodai, kokią tu gražią suknelį nusimesgi. Mama sakydavo, baik tu nekreip dėmesio, čia iš Rimo megztinį išardžiau, čia iš galiukusių, pažiūrėk, va kiek mazgų apačioj, nieko gero. Ir šiaip, žinok, va kumpiai kažkokie užaugo. Čia va taip žmogus reaguoja į komplimentą. O kaip reikėtų? Kaip jūs atsakot, Nomeda, nuostabi suknelė. Aš jau apie sodybą daug gražiai kalbėjau. Taip, aš pripažįstu, tikrai ir suknelė gražiai. Jūs labai gražiai šiandien atrodot. Ačiū labai. Labai ačiū. Va taip reikėtų reaguoti. O ne tai, kad tas susigėsti, gerus žodžius išgirdęs apsiverki. Ką tai rodo, kad vaikystėje esi negirtas, o kritikuotas. Kritikuojamas jautiesi komfortiškai. Aš esu patyrus ne kartą tokią situaciją. Aš gydžiau savo savivertę. Jinai buvo tikrai tokia pati serganti kaip visų, lygiai taip pat turėjau tą vidinį kritiką. O ko pradėti, pavyzdžiui? Jūs matot realias situacijas. Užsirašyti savo 10 gerų savybių ir nesidrovėti jas perskaityti garsiai. 10? Pas mane ilgesnis. 10 gerų savybių ir nesidrovėti perskaityti tai prie kitų. Aha. Nes jeigu tu... Pradėkim nuo jūsų. 5 savybės. Nomeda, 5 savybės. Okay. Drąsiai. Gerai. Kūrybinga. Taip. Ta prasme, išlavinto to kūrybingumo. Taip. Komunikabili. Taip. Puikiai kulinarė. Labai, kaip čia pasakyti, labai gerai susigaudau stiliuje. Aš jeigu man reikia kažkur kažką tvarkyti, kažkokius namų interjerus ar dar kažką, tai žodžiu, galima būtų pasakyti su gera stiliaus nuovoka. Ir mes su Vytu va šitoj vietoj dalinamės.
labai myliu augalus ir puikiai jaučiu, kaip kas kur galėtų augti. Ir netgi ir daržovės, kurių nemokė manęs niekas, tai intuityviai aš išmokau iš tų dalykų. Aš galiu vardinti be galo savo gerus, bet lygiai taip pat aš žinau savo silpnas pusės, kurias aš norėčiau truputėlį tvarkyti. Tai aš visą laiką sakau, žmonės kartais sako, turėti vidinį kritiką nėra blogai, netgi su ChatGPT padiskutavau, aš uždaviau keletą tokių klausimų, ar gerai žmogui yra vidinis kritikas. ChatGPT atsakė gerai, aš sakau, ar tu nepainioji vidinio kritiko ir sveikos nuovokos? O labai lengva palyginti, kur yra vidinis kritikas, o kur sveika nuovoka. Tai sveika nuovoka tau bus labai naudinga visada, o vidinis kritikas tau trukdys. Pavyzdžiui, sveika nuovoka tau sako, šiandien karšta, neapsirenk per storą, per šiltų drabužių, nes tu sukaisi, tu suprakaituosi. Ir tai klausimas, ar tau bus gerai. O kitas, tas vidinis kritikas sako, šita suknelė ant tavęs atrodo baisiai. Tu numes svorio, kumpiai matosi, per trumpa, kokios tavo kojos reikėtų slėpti. Ta prasme, va čia jau vidinis kritikas. Tai vienas mums padeda, kitas trukdo. Tai čia iš tų patarimų, sakau, pirmiausiai nori pagelbėti vaikam, padėk savo šitoj vietoj, nes nieko nebus. Tu gali būti perskaitęs 100 knygų apie tai, kaip vaikus auklėti, bet tu su savim dar nesusitvarkęs. Ir tu nepažengsi nei per milimetrą, nes mes mokomės iš to, ką mūsų tėvai daro, o ne ką jie sako. Tai žinot, mes dabar kalbam apie tai, kad iš esmės mes jau kalbam apie tėvus, kuriuos reikia gydyti, ar ne? Jiems reikia padėti arba jiems reikia dirbti su savim. Į šitą kategoriją papuola greičiausiai ir mokytojai. Absoliučiai. Bet dar grįžkim truputį prie vaikų. Tarkime, yra mokykla, standartizuotos pamokos, viskas gerai, ar ne? Bet mes turim mokomųjų dalykų spektrą, ar ne? Tokie tikslūs dalykai. Yra dabar socialinių, emocinių įgūdžių ugdymas. Ką jūs dar pridėtumėte? Na, pavyzdžiui, mes ten turim, ar ne? Dailę, nežinau, matematiką, visus dalykus, kuriuos mokinam. Ką norėtumėt arba kaip įsivaizduotumėt, ką švietimo sistema turėtų paduoti vaikystėje, jeigu nepaduoda, tarkim, tėvai? Arba, kad nereikėtų užaugusių paskui jų taisyti, gydyti ir gražinti atgal į sveiką nuovoką. Ar tas, Jurgita, ką paminėjote, emocinių, socialinių, yra iš esmės emocinio raštingumo ugdymas? Manau taip, dalinai. Nes aš kadangi vaikai mano baigė mokyklą prieš kelis metus, gali būti, kad pasikeitė kažkas. Tai jeigu tai senais laikais, pirmiausia, emocinio raštingumo. Tai yra atpažinti emocijas. Mes kalbame su vaikais po truputį, bet galbūt kažkokie minkšti dalykai galėtų jie persismelkti per visus mokomosius dalykus. Na, tarkime, mes turime matematiką, ateina mokinamės matematiką. Aš, pavyzdžiui, mokinau anglų kalbą, šiaip anglistė aš. Taip. Bet man visada atrodydavo, kad ne anglų kalbą aš čia turiu mokinti, o aš turiu mokinti gyvenimiškų įgūdžių. Pavyzdžiui, kada reikia kalbėti, kada galbūt nutilti, kada atsiprašyti, kada padėkoti, kada į komplimentą gražiai sureaguoti. Na, prasme, per anglų kalbą aš mokiau visokių kitų dalykų. Tai, žodžiu, galvoju, ar tas mokomasis turinys arba tie mokomieji dalykai turėtų pasipildyti kažkuo, ar, tai greičiausiai turėtų, bet nežinau, kaip jums čia skamba viskas. Ar neturėtų ir mes čia viską gerai darom? Taip, jeigu yra emocinio raštingumo ugdymas, man tai labai jau patinka, bet aišku, kad be jokios abejonės jis tada yra, kaip pasakyti, per visus. Bet aš lygiai greta kažkada, tai kai mes išsipildymo akcijoje rinkome pinigus ir iš tikrųjų buvo padedama vaikams, psichologai važiavo, dirbo su vaikais, mes pastebėjom vieną įdomų dalyką, kad mes puikiai padėjom vaikam, bet jie grįždavo pas tos pačius pedagogus ir jie visi kartu atgal. Tarsi čia negali nudėlioti kortų kaladės į vieną vietą, bandyti sukrauti ant vienos vietos, teksto lygiai. Tu negali tik tai vaikam pagelbėti arba tik tai suaugusiems. Čia reikia visiems vienu metu. Tai jeigu norim, kad mokykloje vaikai ateitų ramus, saugus būtų, tai reikia čia visiems padėti. Ir aš, pavyzdžiui, aktyvinčiau labai suaugusius žmonės, tėvus, raginčiau, skatinčiau domėtis. Mano sūnus kažkada visai neseniai pasakė, kad man labai patiko ta mintis ir tik dabar supratau, ką tu nori pasakyti, kad prieš įsivaikinant Ūlą manęs paklausė, nebuvo privaloma, ar jūs norėtumėt palankyti, reiškia, tos įtėvių kursus psichologo. Sakiau, labai noriu, labai man įdomu
Ir aš tada atsimenu visiems ir po to jau paaugusiems savo vaikams sakydavau, aš nesuprantu, kodėl mūsų šito nemoko būti tėvais, nes mes iš prigimties nebemokam šito. Mes nebesam gyvūnai, kaip sako Marius Čepulis, mes nebesam gamtos dalis, mes esame jau kitokie, mums reikia to išmokti. Ir mes kažkodėl tai šitokioje atsakingoje vietoje mes turim tokią baisę spragą, mes nemokomi būti tėvais. Ir nemokama, kaip tai daryti. Žodžiu, mes gaunam krūvą vaikų, kur tu gali turėti fantastišką programą. Bet tai kaip tik pasakojo bičiulė, kurios, jinai mano dukros metų, bet jinai mano bičiulė, žodžiu, turi savo 2 mažutės mergytės, kaip susitiko vaikai kažkur tai ir 10 metų vaikučiai jau tyčiojosi iš jos ten 5-4 metų dukryčių. Tai aš jai sakau, žiūrėk, garantuotai, mes net abejot nereikia, kad tie vaikai taip pat yra namie. Tu programą gali turėti tobulą. Jeigu mes nedirbsim su tėvais ir mes neskatinsim žmonių domėti savo emocijomis, kas su mumis vyksta. Mes naiviai galvojam, kad mes apie tai suprantam. Ir kažkodėl pagal nutilėjimą tėvais visi gali būti. Žinau, čia gali, bet ne. Kursai, kai nori tuoktis, reikia išklausyti kursą. Nes kitaip neleidžia, ar ne, bažnyčioje kažkokia ten būna mokymų. Aš to jūsų paminėtoj laidoj kažkada pasidariau fofan, paprašiau, kad man padarytų tokią laidą. Man buvo žiauriai įdomu paklausti žmonių po skyrybų, pakviesti buvusius sutuoktinius ir neleisti klausyti, dėl ko išsiskiria. Iškia žiūrovai mato ir girdi, ką kalba moteris. Paskui ateina vyras ir jis jau pasako, kaip jis galvoja, kodėl jie išsiskyrė. Tai atrodo, kad tai ne apie tą pačią porą kalbam. Ta prasme, jie išskirdamiesi nesugebėjo suprasti, kodėl jie skiriasi. Dabar tuokiantis, žmonės neišsiaiškina, koks seksas, kas seksas, kiek vaikų, kodėl vaikų, kada vaikų, kas požiūris, kaip auginami vaikai. Aš nuostabiai per vieną mergvakarį, kur pas mane irgi podėliavimuose daro moteris, girdžiu viena moteris, jauna, besilaukianti, sako, su kitom kalbėdamas, aš žaviuosi, jos jau kitokios, sako draugė. Ir įsivaizduoju, man jos savo vyro vardą sako. Jis man sako, kai gims vaikas, aš tau padėsiu auginti vaiką. Ką tu darysi, tu man padėsi, man padėjėjo nereikia, tu mano vyras, mes kartu auginsim savo vaiką. Ta prasme, tas suvokimas apie tai, aš tau padėsiu, ne, man pagalbos nereikia, mes kartu auginsim. Tai jau tas toksai, jau jie kitaip tą supranta truputėlį, to emocinio raštingumo vis daugiau. Bet ir aš žinau, kodėl jo nėra. Aš negaliu kaltinti savo tėvus, kurie buvo pokario vaikai ir kurie augo tame mele, jie negalėjo prisipažinti, kas buvo jų tėvai, juos būtų ištrėmę į Sibirą, mano tėvai buvo liepta išsižadėti savo tėvą, nes Amerikoje gyveno, jau turėjo pabėgti, nes dirbo, žodžiu, jis buvo karininkas ir dirbo Lietuvos vyriausybėje. Ta prasme, kad suprantama, kodėl tokie buvo, bet mes jau turim pasveikti. Yra lygos, kurios savaime neišgyja. Jas reikia gydyti. Jos nusėda į tokią lėtinę formą. Ir jeigu nori perduoti dar kitai kartai, prašom, tu tai padarysi sėkmingai. Bet jeigu nesigydysi, tai gydyti visą savo, reiškia tai, ką parašė knygą labai gražiai Danutė Gailienė, ką jie su mumis padarė. Jis jau daugiau yra parašius ir kalba apie tai, mato ir pozityvių dalykų, net ir tose šeimose, kurios patyrė tikrai labai daug sunkių dalykų, kokių stiprybių jie turi. Bet jie labai aiškiai pasakė, kad potrauminis sindromas, ten labai išsamus tyrimas yra remiantis holokausto patirtimi, Vietnamo karo patirtimi veteranų, kad yra potrauminis sindromas ne tik asmeniui, bet visai tautai. Tai va, ir mes jau dabar esam labai geram kely, jeigu ne koks karas, kuris arba ne vėl kažkokios baisinės traumas, kurios vėl viską išmuša iš vėžių. Mes turim labai gerą situaciją, dabar jau žengti pirmin. Ir aš matau pokyčius pagal žmonės. Aš jau matau labai aiškiai, kaip mes, pavyzdžiui, važiuojam, kiek mes ramybės išmokom, kaip mes išmokom diskutuoti, kalbėti, ne bartis, o pasikeisti nuomonėmis. Ne tai, kad aš laukiu, man labai gražiai kažkur perskaičiau kažkoks popas, dar senai pasakė, kad, sako, diskusija šiais laikais yra įsivaizduojami kai 2 monologai. Aš sakau tai, ką noriu sakyti ir laukiu, kol tu pabaigsi, kad aš galėčiau pasakyti savo įsitikinimus. Tai čia ne diskusija, čia monologai. Gerai, Nomeda, grįžkim truputį į jūsų dar mokyklinius laikus. Kokia buvot mokinė? Oi, aš buvau tokia
Tokia, kaip čia pasakyti, bet su matematika man ir buvo irgi ta pati situacija, kaip Ūlai, apie ką aš pasakau. Patraukli šitam Atrodo, arkliui. jūs taip Jisai labai susidomėjo. iš miesto atvažiavo kažkas naujas. Šviežienos padavė. Žodžiu, aš irgi man matematika, bet aš turėjau fantastišką matematikos mokytoją, kuri atėjo, Čiurlionkiai atėjo į peržiūrą, visada eidavo visas peržiūras, nepaprastai mylėjo vaikus. Ir bet jeigu dar grįžtant prie to, kad, kad šalia matematikos jinai mus mokė dvasios aristokratizmo. Jinai mokė labai daugelio dalykų. Tai dabar įsivaizduokit, mano pažymys turėjo būti iš matematikos, ką labai aiškiai suformulavo. Mes baigėm matematiką 10 klasėje anksčiau negu visi kiti, todėl kad mus paleido dailiai. Mes turėjom turėti laiko pakankamai daryti diplominius darbus ir taip toliau. Ir reikia pabaigti ir sako jinai man. Sako, Nomeda, aš tau turėčiau parašyti 3 su minus iš matematikos. Bet aš nebūsiu tas žmogus, dėl ko tu neįstosi į Dailės akademiją. Aš tau parašysiu 4. Nes aš buvau peržiūros ir mačiau tavo darbus. Kokio šviesumo turi būti žmogus, kad konkrečiai jo profesija, kurią jinai stringai mylėjo. Jinai apie matematiką kalbėdavo kaip apie muziką, kaip apie meną, kaip apie dailę. Bet tai nebuvo mano interesų laukas. Ir jinai puikiai tą suprato. Tai kokios šviesos reikia būti žmogui, kad jinai taip aiškiai suformulavo. Jinai nebuvo tas žmogus, kurį jinai būtų kam nors melavus, vaidinus. Arba sakius, viskas gerai su tavo matematika. Arba chemijos mokytoja, kuri paslinkdavo mane su užpakaliu per kontrolinį ir parašydavo už mane chemiją. Dabar sme, kad buvo tokių žmonių. Ir tada tu galvoji, va čia yra ta pedagogika, tai aš nebuvau gera mokinė kažkuriuose srityse, bet buvau labai gera tam tikrose. Pavyzdžiui, dailė man jau buvo viskas. Ir, sakykime, literatūros mokytoja parašė, man kažkada tai neįskaita buvo ir aš pataisas turėjau iš lietuvių kalbos. Bet aš negalėčiau pasakyti apie save, kad aš esu neraštingas žmogus. Tai aš tikrai puikiai rašau ir jaučiu tą jausmą. Ir netgi galiu įvertinti geriau už save rašančius. Aš matau tuos, pavyzdžiui, Vytas dieviškai rašo. Ir turi tą tokį, tą pojūtį, teksto, aiškumo, konkretumo. Aš kartais užsiliuliuoju. Aš paskui parašau ir braukau, nes per daug. Mažinu, tikslinu. Aš galiu Vyto tekstą tvarkyti. Bet tokio talento, tam, kaip jis turi tą tokį jausmą. Tai bet aš galiu vertinti kitus žmonės, kurie puikiai rašo. Tai nebuvau gera mokinė, bet manau, kad tam tikrą prasme buvau ir labai gera mokinė. Bet šiaip galima padėkoti mokytojam, jau greičiausiai ne visi ir yra, bet šiaip nieks nesužalojo jūsų kaip asmens, nieks nepasakė, arba tiek, kiek girdžiu tų gražių pavyzdžių, kad... Todėl, kad buvo daugiau gerų mokytojų negu priešingai ir jie buvo stipresni ir jų pavyzdys buvo labiau įkvepiantis. Sakykime, pradinukė būdama, tą trumpą laikotarpį, kai gyvenau Kaune, iki 11 metų, nes 11 aš jau stojau Čiurlionkę, tai pradinukų mokytoja uždavė nupiešti cirką. Ir aš nupaišiau tuo metu, dabar mes sakytumėm out of the box. Todėl, kad aš sugalvojau, kad aš nupiešiu kitaip negu visi. Ir man atrodė, kad tai yra pliusas tada, nes mano šeima tokia, tokia, jinai tai skatino. Tai būti savimi buvo super. Ir, žodžiu, aš atsimenu, kad aš nupaišiau žiūrovus. Ne tai, kas yra ten, ką paišė visi vaikai. Aš nupaišiau tą auditoriją, kuri žiūri. Nieko ten genialaus turbūt nebuvo, pamatytumėm, juoktumėmės, bet pati idėja. Kad subrūkšnevau taip, turbūt ir ten tos galvytės. Ir mokytoja man parašė, aš negalėjau patikėti 5-baliai sistemui 3 minus. 3 minus, 5-baliai sistemui. Aš labai nustebau. Labai nustebau. Ir aš dar matyt bandžiau su juo ginčytis, bet sakė, tu nesupratai temos, reikėjo nupiešti cirką. Aš sakau, čia yra cirkas. Jis sako, ne, čia nėra cirkas. Ir gavau pamoką, kad nebedaryk taip, nes ko vaikas nori. Įvertinimo, patvirtinimas gali būti per gerą pažymį, meilės, ne? Nieko to negavau. Gavau pamoką, nebūk savim, negalvok taip, kaip tu mastai, nebūk savim.
kiek tokių pamokų reikia gauti, kad tu užsidarai ir tu apskritai nustoji suvokti, kas tu toks esi. Netgi tau pasidaro taip nepatogu savo kailyje, kad tu imituoji kažką kitą ir paskui ties 30 mečių sakai, man reikia ieškoti savęs. Važiuosiu į Indiją ieškoti savęs. Žinot, mes šitokią temą palėtėm apie mokyklą, bijau, kad mes galim giliai ir tolyn nueiti. Nu tai va, tai čia va tokia, va tai sakau, tai grįžtant atgal, aš gavau iš tokią pamoką, bet lygiai, kai buvau 11 metų, Čiurlionkiai, gavau uždavinį nupiešti kelią. Ir jau jį paišiau teisingai, taip ir ten jokių. Ir ateinu pasikeitęs kitas mokytojas, ne tas, kuris uždavė temą, o Linas Katinas, irgi šviesaus atminimo žmogus, fantastiškas pedagogas, nuostabus menininkas. Ir jis man uždavė klausimą. Jis ten eilinis tas kelias. Sako, Nomeda, čia tavo kelias? Čia tavo nutikė. Bet parėjau namuos kažką manyje suvirpino. Nes jis nesukritikavo manęs, jis manęs nebarė. Jis nepasakė, sėskis 2 arba ten neįskaitysiu. Jis man uždavė klausimą, kas yra labai gerai su vaikais. Ir aš parėjau namo ir nupaišiau kelią. Kitokį, nupaišiau rankenas, dviračio, rankas ir atbulinio vaizdo veidrodėlį ir tikėjome atsispindi kelias. Ir labai bijojau parodyti tą darbą, nes jau čia buvo tikrai taip, kaip aš matyčiau tą kelią. Ir aš jam padaviau ir jo atsakymas buvo paprastas. Ir tema žiauriai tiko. Jisai sako, nu betgi tu pati matai, kad čia tavo kelias. Vat gauti tokią pamoką daug stipriau, negu gauti tą pamoką, kuri buvo prieš tai. Bet jeigu tu sutinki tik tokius pedagogus, nu, not lucky. Tai turėjom tėvams, sakiau, kokios būtų mamom patarimai iš mano 3 pasiūlytų vieną tik turėjom, ar ne, kuris atrodo esminis. Kokie patarimai būtų mokytojams? Patys. 1 arba 3. Čia tas pats. Ugdytis. Aš kartais kalbu su pedagogais, labai myliu, aš visus, aš nedžedžinu, nesmerkiu, nes aš, sakykime, kaip auginau savo pirmą sūnų, aš galbūt pirmagimį, kaip ir sakiau, dabar kitaip daryčiau, nes aš irgi gimiau kaip mama tą pat akimirką, kai gimė mano vaikas, yra truputėlį per vėlu. Tam reikėtų ruoštis gerokai anksčiau. Tai va, ir dabar kitaip daryčiau. Tai patarimas lygiai taip pat dirbti su savim. Pradėti negilintis, kaip dar kiečiau pamokyti savo vaikus, kaip mokinius turiuomenį, ne kaip dar kiečiau profesiniai savo srity, bet pirmiausiai susivokti savyje, savo jausmuose, savivertėje. Savivertę skatinti, aišku, visi sakys, mokėkit normalius atlyginimus, bus savivertė. Man patinka, kaip danai daro. Jie kas kažkiek ten 9 metus paleidžia mokytus ganytis. Paleidžia juos ganytis ir jie, žodžiu, tie mokytojai turi galimybę patys ugdytis. Važiuoti į kursus, jiems apmokamas pilnas atlyginimas ir dar finansuojami jų tobulinimosi kursai. Tai gali būti ir emocinio raštingumo. Kodėlgi ne? Ir savivertė, aišku, kad tavo pakils, jeigu tu keliausi per parodas, tu matysi pasaulį, tai aišku, kad tu atsikvėpsi per tuos metus. Tai va, čia toks turėtų būti vėlgi, kaip aš apie tas kortų kaladę. Negali nurinkti jos į vieną vietą, turi padėti tiem pedagogam kažkas tai. Ir kai žmogus įkvėps oro, jis tikrai suvoks, kad jis dar turi ką savyje tobulinti. Tai va toks tik tai ir patarimas, o aš su visa meile. Aš savo vaikų pradinukų mokytojai Vilmai kiekvieną kartą ateidama pasiimti vaikus sakydavau, Vilma, ačiū širdingai, ačiū, labai ačiū. Ir jinai man irgi beje padėkojo, kai mes skiriamės. Jinai daug daugiau sužinojo apie autizmą, nes jinai sako, aš dabar supratau, kad aš autistiškų vaikų turėjau daug, tik aš nežinojau, kas tai yra. Ir per laiką prabėgo, va, toks, kaip čia pasakyti, ta mūsų pažintis, nes aš neskubėdavau, buvo labai įdomi, aš atsimenu, kai man sakė, reikia pakalbėti su vienu iš jūsų vaikų, nes jisai keikėsi. Sakau, kaip jūs galvojat, kiti vaikai nesikeikia? Sako, ne, aš negirdžiu. Sakau, tai kiti vaikai tiesiog turi tą barjerą sustoti, kai jūs įeinate į klasę. O tas mano vaikas, jisai nesustoja, nes jis neturi dvigubų standartų. Ir jisai išmoks ateityje meluoti jums, bet kol kas jis dar nemoka. O kai išmoks, jūs nebegirdėsit, kaip keikės. Jie keiksis, bet jums negirdint. Bet, sakau, kol kas yra taip. Tai čia. Nomeda, buvot gera mama?
mažiem. Aš ir dabar gera mama, ir ne visada, bet aš savo atleidau savo negerumus. Seniai atleidau. Nes aš galvoju, kol mes gyvi, mes galim keistis. Svarbiausia pripažinti, kad aš tikrai nebuvau tobula mama. Oi, anaip tol, kaip ir sakiau, vienas dalykas, per liberali, per daug leidau jiems spręsti patiems. Dabar jau matau, kai kalbu su, kaip sakiau, su ta savo drauge, aš matau, aš matau jau jos. Kita vertus, tavęs neklausia patarimų, nedalink. Nes vėlgi, tam, kad tu išgirstumai patarimą, tu turi suformuluoti jį, tą klausimą, kad tu girdėtum atsakymą. Tai va, mama aš buvau visokia, bet labiau gera negu ne. Ačiū Nomeda už pokalbį. Matau ir girdžiu, nežinau, ar girdės mūsų klausytojai Vyta. Jos narčiai kaunasi su. Atsirado šviesa. Jo, jisai narčiai nelygioj kovoja su elektra. Man atrodo, pagal lempučių švitėjimą jam visai gerai sekasi. Jo, ir kadangi jis yra dizaineris, tai, žodžiu, tai yra dar vienas rytis, kurią jis drąsiai imasi daryti. Bet ta laisvė žmogaus, imti, bandyti save pačiose įvairiausiose sritise, šiauriai, fine. Čia drąsu. Drąsu. Tai žodžiu, už drąsą, už jūsų gražią sodybą ir dar vasarą visą priešakį. Tai žodžiu. Ačiū Jurgita už labai tokį, kaip pasakyti, jūs puikiai šnekat, jūs labai mokat koncentruotis, jūs nepametat minties, nepametat kelio dėl tą kelio. Turi labai tą tokį gerą tokį, kada jau gali būti boring, jau nuobodu, jau reikia greitai judėti kitur arba sugrąžinti mintį atgal. Jūs puikiai naviguojat pokalbį. Eina savo, Nomeda mane pagyrė. Va čia ačiū Nomeda. Be jokių čia, netyčia gavosi. Žodžiu, ačiū, aš labai stengiausi. Puikiai, tikrai ačiū. Gerai, ačiū Jums.